Perboje Hansenas, žinomas režisierius, prodiuseris, Norvegijos nacionalinio operos ir baleto teatro vadovas. Nuosekliai siekęs režisūros karjeros, vadovavęs tarptautiniam Bergeno operos festivaliui ir dalyvavęs prestižinėje BBC muzikos apdovanojimų komisijoje, Hansenas sako, neįtikėtina, kad opera vis dar gyvuoja visame pasaulyje. Susitikimas su Perboje Hansenu, jo vadovaujamo teatro epicentre, laidoje Skambantys pasauliai su Nomeda Kazlaus. Kovo 4 dieną, 16:30. Per LRT kultūrą.